Kaip matome, visur tos sniego pilna, daug krūvos, pusniai ir man atrodo, kad iš tokios žiemos tik džiaugiasi tik vaikai, nes jiems sniego niekad nėra per daug, bet saugusiems tai sukelia labai daug rūpesčio ir bedas, ar ne, viršaitį. Nu, aišku, viskas, kas susiko, tai būna labai gerai, net sniego ir šaltuko, nes žiema yra, tai labai turėtų džiaugtis visi. Bet ir kartu sniegas, kaip sakot, sukelia rūpesčių visokių, tai būtent kelių pravažiavimais tais keliais. Na ir kadangi pas mus ir į mokyklas važiuojami vaikai yra ir svarbiausia tai pieninės, bet ir kartu vyresni žmonės, ar ne tik vyresni žmonės, pas gydytojai nori nuvažiuoti į ligoninę, bet ir kai vaktuoj kalėdų metas, tai vienu žodžiu ir apsipirkti, nes vis tiek ir tokių dalykų reikia. Tai nu, su sniegu reikia kovoti. Nu, ir kaip matom visoje Lenkijoje, labai tie pusniai sugadino visus reikalus ir sukėlė rūpešių, ypač Varmijos ir Mazurijos vaivadijoje ir Palenkės vaivadijoje. Tačiau mes bandom kovoti su tuo sniegu, stumdyti kelius, nu, ar kaip pavyksta, tai visada paskui vertinimas vėliau būna. Tačiau mes šitą kartą jau dirba 8 traktorai, tai yra nuo sekmadienio ryto dirba. Nu, ir žinoma, mes visada priėmė buvom tokį sprendimą, kad kai jau nustoja iš dangaus krist ir vėjas nustoja pūst, tai tada leidžiam tuos traktorus. Nu, tačiau nu, tos pieninės vis tiek žmogus ilgai negali laikyti to pieno savo rezervuaruose. Na ir nuo sekmadienio ryto stumdom ir šiandien jau yra trečiadienis, vis tiek stumdom. Na ir visa savivaldybė Valsčius yra padalytas į kelis regionus, tai reiškia į 7, dėl to, kad čia kartu su miesteliu. O 8 traktorus mūsų tokias mažesnis, tai jis yra kaip pagalbinis traktorus, kur arba siaurau, arba kažkur tik tais pagražinti, ar kažką tai padaryti jau, nu, kad būtų rezervė ir tik tais prie telefono. Na ir nu, kai kurie traktoriai matom, kad biski per mažai yra prie šito sniego, nesustvarko nustumti iki pabaigos. Nu ir dar kitas dalykas, kad kai sninga visą laiką ir vėjas paučia, tai pirmiau ko greičiau nuvaro ir pasirodo, kad biski per siaurai, paskui jau vėl sninga ir reikia jie paplatyti tie keliai. Ir jau prasidaro bėda. Nu ir kita bėda arties tikriausiai tada, kai truputį bus atolydis. Ir tas sniegas bus kietesnis ir sunkiau bus jisai dar paplatinti. Nu, bet dar vienas traktorius yra rezervė didesnis ir jeigu reikės pagalbos, tai irgi jisai važiuos. Nu ir žinoma, sunkus, nu, taip vadinamas detas, irgi yra paruštas, jeigu reikės, kur jau mūsų traktoriai nesusitvarkys. Na ir nu, kažkaip bandom, nu, žinoma, kaštas, nes gaila, tie pinigai galima būtų kam kitam pašvest, net tokiam rimtesniam, nu, ne tai, kad rimtesniam dalyko yra kitesniam, kaip aš vadinu, ar ten žvyravimo, ar kažkokios duobės išlyginimo, šičia mes vandenį stumdom. Nes po kelių dienų, jeigu atolydis ateina, tai net pyktis, matai jau geriau, kad to žiema su šaltuku palaikytų ilgai, bet jau nesniegtų daugiau, tai užteks ir vaikams, ir mums visiems rekreacijai, na ir kad būtų tos kalėdos irgi baltos, ir nauji metai baltos, su šaltuku, bet jau be tokių rūpešių, kur sniegas reikės stumdyti. Nu, pažiūrėsim, kaip čia ateityje atrodys, nu, kiek aš pažiūrėjau pagal kitas savivaldybės, nu, jau tas labai tokia garsi savivaldybė Vėžainis, kur tenais tikrai sunkios sąlygos ir Jeleniavos, tai mes palyginus, nu, praktiškai visi keliai pravažiuojam. Nu, lieka kai kurie kelukai, kur yra, nu, atokiau žmogus gyvena, nu, ir mes irgi stengiamės prieiti, bet biski vėliau, kur jau ne pieninės, jau pieninės gali pravažiuoti ar tenais kitas, bet dėl žmonių, nu, prieimo prie ambulatorijos ar iš viso prie gydytojo, tai va šiandien irgi vienoje vietoje nusiusim, nes ten siūlės reikia nuimti žmogų ir kažką tokio, nu, tokius dalykus yra, nu, sakau, rūpešio yra, telefonų, tai būna irgi masė per visas dienas, nu, ir pažiūrėsim, nu. Ar su mokyklos transportu nebuvo problemų, nes girdėjom, kad Augustave ir aplinkiniuose kaimuose vaikai negalėjo prieiti prie mokyklos? Yra problemų dėl to, kad autobusai yra didesni ir jeigu sniegas jau ir net sankryžiai kažkur apsisuktam autobusui, tai yra problemos. Važinėjo kelis kartus, varaiškia, pirmadienį, antradienį, bet dažnai, kad ir nustumtas kelias, bet tas autobusas vis tiek susėsdavo. Nuo šiandien trečiadienis yra, tai autobusai neišvažiavo. Nu, man atrodo, kad čia mokiniai ir mokytojai kažkaip susitvarkys paskui su tų pamokom dėl to, kad vis tiek yra programos, kurias reikia įgyvendinti ir realizuoti. Bet
nu, atrodo, kad jau nors ir dabar ir šaltukas yra, tai gal geriau tegul vaikai pasėdė namuose vieną dieną ir autobusai tegul irgi, taip sakant, nesi, nu, sunkiai nedirba tos ašys ir pažiūrėsim. Kol kas atrodo, kad jau gal ketvirtadienį mažiau sniks, šiandien gal aptvarkys daug maž tuos kelius ir gal jau ketvirtadienį, penktadienį vaikus gerai nuveš. Žinia, kad Valšius daro ką gali, ar pavyzdžiui su Punsko gatvių šalia gatvės turėtų, žinia, kad turėtų tik vienas žmogus, kuris šalia gyvena prie to, šalia gatvių turėtų atsikast, kas tada, jeigu tokios pareigos jisai netliks, ar yra baudos kokios specialios? Reiškia, bendrai tai yra numatytos baudos, bet šitokiu atveju, kur yra, nu, daug to sniego ir matom, kad žmogus visai nepajėgus yra atkasti ir net neįmanoma. Nu, žinoma, reikia tik tais atsargiai automobiliais važiuoti ir atsargiai eiti, bet galima ir tom gatvėm ir laikui bėgant tik tais atkasti. Dėl to, kad mes matom tikrai, kad neįmanoma. Dar kitas dalykas, kad nešia yra daugiausia apskrities gatvės, ar ne, mokyklos gatvė ir Mickevičiaus pirmoji gatvė, tai tie sunkvežimiai, kurie stumdo kelią, gatvę, tai atgal užstuma ten, kur žmogus atkasės. Tai tokia nevilti žmogų paima ir pyktis kartu. Bet mes kalbėjom, reiškia, būtent su tais ir vairuotais, ar atsakingais už šitą stumdymą, pasirodo, kad jie pagal viską nelabai įmanoma jiems kitaip padaryti. Reiškia, mes prašom, kad lėčiau važiuotų ir tik tais taip pristumtų sniegą, bet pasirodo, kad taip, jeigu lėčiau važiuoja ir daugiau sniego yra, tai nepajėgia nustumti, tai vienas dalykas, bet gal jis antra eilis yra. Pirma eilis dalykas, kad pagal visas, nu, ir kelių kodeksą ir pagal kitas teisės, kurios kalba apie kelių pravažiavimą. Tai tenais daugiau pasakoja, ar jis turi būti juodas kelias ar ne, ar kurios kategorijos tenais sniego stumdinimo, nes apskrities keliai tai yra tolimesnės, tai jie irgi neturi būtinai būti juodi, bet turi būti pravažiuojami. Bet pravažiavimas tai irgi priklauso nuo to, kad svarbiausia gatvės plotis, o ne šaligatvio plotis, jeigu kalbam apie sniego atkasimą. Vienu žodžiu, baudų nebus, su policija yra kalbėta, tokių dalykų neįmanoma, paskui laikui bėgant, jeigu žmogus jau turės jėgos ar kažkaip, nu, tai atkas, nu, aš žinau, kad sunku vaikščioti, nes matom ir pagal batus ir batai prisimti, ir batai balti, ir visokie kitokie būna. Sunkumų tai yra, bet tokias laikotarpis, kad, nu, taip sakant, net ir kad prieš kalėdės, tai viskas atleidžiama yra. O jeigu tas sniega bus labai daug, tai reikės išvežti kalį, ar... Taip, mes kadangi turim mažesnį traktorių su priekaba ir turim prie kito traktoro, kad pakeltų ir užkrautų sniegą, užkrovėja, tai mes atrodo, kad jeigu jau apsiremis viskas, tai pirmoji vietoje ten, kur yra labai daug to sniego ir ypač nuo sankryžų, kur matomumas yra sumažėjęs. Tai mes pernai irgi, ar užpernai neatsimenu, kada čia mes biskutį kraudavom, nor dalį išveždavom. Nu ir reikės šitas dalykas padaryti irgi. Gerai, ačiū labai. Ačiū visi. Thank you.